Londono naktiniame klube 12 žmonių buvo apipilti rūkštimi. Incidentas įvyko sausakimšame Londono klube apie 1 valandą nakties. Tuo metu klube buvo apie 600 žmonių. Pirminėmis policijos žiniomis tarp 2 klubo lankytojų grupių įvyko konfliktas ir vienas iš jų į kitus mėtė rūkštines medžiagas. 12 žmonių sužeisti, 10 iš jų patyrė lengvesnius sužalojimus, o 2 yra sunkios, bet stabilios būklės. Visi žmonės iš klubo buvo evakuoti. Policija šio nusikaltimo su terorizmu nesieja. Pastaraisiais metais Londone padaugėjo išpolių, per kuriuos panaudojama rūkštis. Nuo 2010 metų jau užfiksuota daugiau nei 1800 tokių atvejų.